Ko pritrūko? Sėkmės, greičiausiai. Buvom nepalyginamai stipresni šitose varžybose. Susirinko gal komandos branduolys. Daug daugiau smūgių į vartus. Jie tokie gal biški silpnesni. Ir tokia sėkmės pritrūko, atrodo, 10 cm iki vartų. Ten kažkur. Šiaip žaidėm nepalyginamai geriau. Nežinau, gal kad toksai biški atsirado toks vidinis pyktis. Ne paskutiniam būt, bet va, agregatinės tas varžybos biški nulėmė rezultatą. Bet šiaip šiandien tikrai turėjom laimėt 4-1, 5-1, kaip ir planavom, bet va, šiek tiek pritrūko. Bet viskas buvo gerai. Greičio, jėgų, visko, oras tobulas. Dar antram kėlinį gerai pradėjom, po to šiek tiek pasijautė nuovargis, užleidom iniciatyvą. Ir tas lietus labai pataisė mumis, kad tas kamuolys pasidarė slidesnis. Biški ant jų klaidų buvo galima pažaisti. Ir šiek tiek, aišku, raudono kortelė šiek tiek susilpnina, bet vis tiek puolimas nenukentėjo. Išleidom visus puolančius žaidėjus. Pabaigoje pasijungė ir gynyba jau tada taip tvirčiau į puolimą. Daugiau vartininkas žaidė gynyboje vienas. Bet tas žaidimas buvo toksai, kaip, sako, gerai suderintas šautuvas irgi kartais prašavom. Nepavyko. Šiaip ta raudona kortelė nereikalinga buvo. Tiesiog buvo pas jos toks, kaip bus gynėjas, jis taip moka. Bet čia nepasiteisinimas. Ne, viskas, ta prasme, aš neteisinu savo komandos draugais ir pats po varžybų dabar kalbėjom, sako, kažkaip nežinau, kas už jo, sako, biški. O jis vienas iš ramiausių komandų, jis tyliai žaidžia, tvirtai, bet, būna, sako, kai žaidži. Gilė šaknykis? Ja, lasda irgi šauna. Ir tiesiog be reikalo. Mes turėjom daug didesnę persvarą, net priešininkai sakė, kad kai išlygino rezultatą, jie sako, kad, sako, sunku čia prieš žais šiandien, sako, čia dar nieks jums neprarasta, nes jie irgi turėjo daug keitimų, bet, nežinau, gal po gero savaitgalio, ar kaip per anksti tas varžybas, sakė, kad sunku pabėgti, daug keitėsi labai, irgi jautėsi, kad ypač gynybai, kai pasikeisdavo 2 žaidėjai, išeina nauji, toksai spragos atsiranda, aš kaip biškai greičiau bėgu, ten prasimesdavau tą kamuolį, gal kaip ir Lietuvos rinktinė nelabai mokam užkelt, užskarsuot, bet kažkaip į pabaigą jau po truputį pradėjo gautis. Atsakau, kažko, tokios sėkmės, tokio centimetro, milimetro kažkur pritrūko, ten kažkas šiek tiek nepasiekė kamuolio, praslydo, ten prašoko, ir tokį. Ir tai įvartį, kai prasileidom, tai ten nieks net nesuprato, kaip ten tas kamuolys prašoko, gal kupstas ar kažkas, bet, turėjom laimėti. Pikta.